Tai sveiki, bičiuliai. Rytas tulčioje, oras kažkaip biški pagerėjo, bet dar lis šiandien, rytoj lis, bet kas gerai, kad poryt nebelis. Tai iš dalies ten iš 3-4 dienų lietaus liks tik tais šiandien ir rytojus. Poryt jau vėl geras oras, kai pradės cirkuoti, bus viskas all good. Gal mačiau, kad buvo daug komentarų, daug nežinomybės iš jūsų. Tai kaip patys supratote, šiandien atvykau. Ne šiaip savo, turėjau prisiregistruoti prie Rumūnų, tai automatiškai tulšai. Tada iš daug kam kilo klausimų, tai ką, viskas kelionė baigta, ar dabar plauksiu tiesiai į Suliną, ir ar jau kaip ir nebeplauksiu tą šiauriausią atkarpą Dunojaus. Tikrai plauksiu. Taip pat kažkas komentavo, vaikštau ašmenimis. Tai ta prasme, čia kas vyksta, tai manau tiesiog yra biurokratinis šūdas, atsiprašant. Jeigu vaikščiočiau ugnikalnio briauna, kuris rūksta, tai tai būtų mano ašmenis. O čia tai mizeris, ar ten gausiu parų, ar baudą, ar deportuos, man tai yra niekas. Ta prasme, aš visą tam pasiruošęs, aš kai pradedu keliauti, aš būnau pasiruošęs. Jau imu procentą, kiek toj šalyje, kiek toj kelionėje yra šansų mirti, prarasti gyvybę. Ir kai man čia sako, čia pasienį ir panašiai, tai man dzin. Na, aišku, kiekvieno skirtingi prioritetai, kitas labai nori saugiai ir gražiai prakeliauti. Aš tai noriu pasiekti tikslą. Ir dabar aš esu tulčioj. Ir supratau, pasiskaičiavau, kad mano kelionė truputį prailgės, kiek prailgės. 8 km yra distancija, kurią aš nuirklavau papildomai, kad prisiregistruočiau pas Rumūnus. Tai ką dabar aš darysiu po šitų šiandienos ir tavos laisvadienio, aš vėl grįžtu į vagą ir tada pradėsiu irkluoti šiauriausia atšaka, kuri vadinasi Čilė. Čilė, kilė, turbūt Čilė tarėsi. Ir čia yra labai aiškus vaizdas, kaip visa ta delta keičiasi. Tai va. 500 metų po Kristaus, 1000. Jeigu pastebės, matot, kaip trumpėja Sulina šitas. Ir kaip auga Čilė atšaka. Ir todėl visiškai dabar suprantama, kodėl vidurinė atšaka skaitoma kaip pagrindinė Dunojaus. Nes šita, kur dabar aš plauksiu, yra pati naujausia, šviežiausia ir tuo pačiu pati ilgiausia atšaka. Todėl aš ją ir pasirinkau. O pati seniausia traktuojama kaip San Giorgio atšaka. Pati piečiausia. Bet kaip pagrindinė visgi laiko vis tiek Sulinos atšaka. Ir man dabar iki nuo mano dabartinės vietos, kur nuo mano hotelio, galima taip sakyti, iki Juodosios jūros yra 72 km. Tai vadinasi, mano sąskaitoje 2860 km. Kiek Dunojaus ilgis yra, atimam 72, gaunam 2788. Dabar šiai dienai aš esu tiek nuirklavęs. Pridedam tuos pačius vėl 72, plus pridedam papildomą atstumą 42 km ilgesnis negu Sulinos atšaka. Tai plus kem 2 ir jau pasiekęs Juodą jūrą aš turėsiu 2902. Ir dabar pagrindinė kalba eina vis tiek finalė, aš, kaip atsimenat, išplaukiu Juodą jūrą, atplaukiu į Suliną, tada žemiau leidžiasi kanalu, kuris yra lygiai grečiai Juodosios jūros, ir įplaukiu San Giorgio atšaką. Ir šitą visą atšaką aš irkluoju prieš srovę. Dabar neatsimenu kilometražo, skaičiavau prieš tai, bet finalė aš vėl grįžtu į Tulčą. Ir tada jau mano sąskaitoje yra virš 3000 km. Bet dabar ne apie tai, dabar yra apie šitą atvejį, apie išplaukimą į Ukrainą.
Ir čia yra keli momentai. Keli momentai svarbus. Šita atšaka jau priklauso Ukrainai. Ir klausimas yra, kiek tai yra saugoma ir kiek tai nėra saugoma. Jinai nėra tokia pagrindinė. Čia laivybos tikrai kur kas mažiau negu Sulinoj. Ir jeigu mane čiuptų pačioj atšakoj, Dunojui dar, tai reikėtų iš dalies vienaip teisintis. Jeigu mane čiuptų jau jūroje, aš galėčiau teisintis, kad aš plaukiau per Masuna atšaka, tačiau nėra Dunojus, Masuna atšaka, išplaukiau į Juodą jūrą, nors ta atšaka taip pat jau priklauso Ukrainai, tai iš dalies irgi nelegalus dalykas. Bet aš galėčiau sakyti, kad mane nubloškė tada vėjas, jeigu ir atsidūriau čianais, jeigu mane čiumpa jūroje. Jeigu mane čiumpa upėje, aš tada nesitsaskindamas turbūt bandyčiau duoti kyšį. Žinau, kad tai, nu, nesveikintina, bet aš žinau, kad aš galiu gauti parų. Aš žinau, kad galiu gauti baudą. Ukrainiečiai patys pasieniečiai sakė arba 15 parų, arba 200 eurų bauda, bet tai yra oficialioji dalis. Neoficialioji dalis, kaip iš tiesų vyksta, pašnekėjau su savo pažįstamais pasieniečiais, kurie taip pat turėjo stažuoti Ukrainai. Tai sako, duosi kiekvienam dviem, nes turbūt kateris priplauks, jeigu labūna du žmonės, duosi po 50 eurų, sako, tai apsisuks ir nuplauks. Tokia yra ta tiesa. Vieni tai gali iš jūsų vadinti kvailystę, durnystę, o man tai po 3 mėnesių irklavimo Dunojumi, aš tiesiog, man tai yra tikslo pasiekimas bet kokią kainą. Ir ta kaina, nesakyčiau, kad yra didelė. 15 parų atsėdėti nėra kaina didelė. Gauti baudą nėra kaina didelė. Duoti kyšį nėra kaina didelė. Didelė kaina būtų prarasti gyvybę. Aš neplanuoju prarasti gyvybės, taip kad eisiu bet kokį atvejį per Ukrainą, o kai bus, tai bus. Jokių čytinimų, tiesiog noriu pasiekti jūrą, noriu užbaigti tą atšaką, nesulina, noriu Čilinos atšaką užbaigti, ilgiausią atšaką, taip kad jokių šimčių. Taip, aš darau nusižengimą, taip aš, nu, galima sakyti, grubų nusižengimą darau ir panašiai, bet aš susitaikęsiu bet kokią kainą, tarpsme, ką reikės, aš pilnai atsakau už savo žodžius, už savo darbus, taip kad čia nei pavyzdys kitiem, nei ką, bet tiesiog mano toksai sprendimas, už kurį pats ir atsakau. Pliusas yra tai, kad šita atšaka, šita distancija, ta nelegali distancija yra tikrai labai trumpa. Ką čia mes matom, 4, vis tiek iki jūros da plauksiu, bet kokiu atveju. Iki jūros yra 9 km. Ir tada laikausi palei pakrantę. Čia man atmuša bangas, tai iš dalies čia yra saugi zona nuo jūros bangų. Ir viskas, iš dalies jau čia pasibaigė Ukrainos teritorija, tai yra 14 km. Paskui aš šaunu jau prieš bangas, ar jau žiūrėsiu kaip vėjas, kas yra jau 17 km ir bendroji sumo ir tada jau įplaukiu į kanalą. Čia aš jau neturėčiau turėti jokių problemų, nes aš dabar esu prisiregistravęs Rumunijoje. Vadinasi, net jei ir mane čianais kažkur tikrins, aš turėsiu visus štampus ir panašiai. Todėl aš savo ramiai plaukiu kanalu. Taip, man gali neleisti plaukti kanalu, nes čia, nu, labai prekybinė rimta vieta ir galim prašyti manęs, tarkim, plaukti per šitą zoną. Jeigu to paprašys, tą ir padarysiu, bet, nu, tikėkime geriausio. Ir aš atplaukiu iki Sulinos, iki seno švyturio, kur oficialiai yra Dunojaus pabaiga. Ir čia yra Dunojaus nulis. Čia yra nulis. Visas šitas dalykas yra jau supustytas per porą šimtų metų. Kaip jums įrodžiau šitą visą dalyką, va kaip keičiasi. Kaip viskas auga. Ir kaip kas šimto metų, kas keli šimtus metų vis
visas šitas regionas keičiasi, visa delta keičiasi. Todėl, kai buvo pastatytas švyturys, tuo metu tai ir buvo jau išėjimas į jūrą. Tai va šitas visas iškišulys yra iš dalies per porą šimtų metų supustytas smėlio. Tai tokie faktai, todėl oficialiai kol kas Dunojus skaitomas, kad nu čia yra jo pabaiga prie seno švyturio. Nu ir viskas, paskui aš jau plaukiu šitu kanalu, laikausi pietų krypties, čia yra apie 38 km iki San Giorgio atšakos. Gal dar net ir čianais išplauksiu jūrą, kas jau būtų visiškai saugu, ta prasme, biurokratiškai ir iš pasienio pusės. Ir tada jau visa distancija prieš srovę čianais. Tai čia bus, sakykime, fiziškai sunkiausia atkarpa, nes aš ją visą kaposiu prieš srovę. Tai čia gali užtrukti 2, 3, 4, gal net 5 dienas. Nieko nežinau, kiek tai finale užtruks, bet toks planas. Tai iš dalies apiplauksiu visą deltą. O čia pati rizikingiausia zona. Jo, dėl pasienio. Bet gal čia nieko net ir nebus. Gal čia net nebus pasieniečių. Nes tos prekybos laivybos šiandien nėra daug. Šito atšakoj. Visa prekyba laivyba vyksta štai čianais. Iš Tulčos per Suliną. O čia jau bus eksperimentas, kurį jūs turbūt patys pamatysit, aš tai tikrai pamatysiu, žiūrėsiu, kiek pavyks filmuoti, nufilmuoti ir panašiai. Tai iš dalies visas jau kelias likusias savaitės apie tai tik ir galvoju, kaip visą tai įgyvendinti. Eisiu ant maksimumo. Tai va, kas čia nais dar vakar įvyko, kas dar nelabai suprato. Aš kai išsiregistravau iš Ukrainos, jie sako, atplauk į Sačiją, prisiregistruosi, čia yra Rumunija, čia yra Ukraina. Ir sako, prisiregistruosi ir viskas, čia yra grubiai 23 km. Ir tos 23 km aš irklavau nuo 7.30 iki 13.30. Žodžiu, 5 valandas kapojau ir man šitie pasiniečiai sako, mes čia mes nieko neregistruojam, tau reikia plaukti į Tulčą. Dar 23 km plus. Ir todėl taip čia ir viskas gavosi, kad aš atsipėdinau čianais apie 8 valandą. Jo, 20.00. Tai va, todėl tokia ir gavosi intensyvi dienelė, nes į Sačiją pasieniečiai sako, gerai, tu galėsi pernakvot kažkur naktį, kur nedasieksi Tulčos ir kitą dieną pabaigsi plaukimą iki Tulčos ir prisiregistruosi. Ir tada, kai aš plaukiau, kiti pasieniečiai mane prisivijo, sako, tu negali lipti krantą ir turi būtinai pasiekti Tulčą ir prisiregistruoti. Tai va, todėl per visą dienelę ir gavosi vakar 56 km. Ir taip jau gaunasi antrą dieną išėlės kapojamo nuo ryto iki vakaro. Tai iš dalies šitas viešbutukas man visai pravertė. Tikiuosi stalo neišmazuoju. Bet kiek pravertė ne taip, o tiesiog užsikrauti visą elektroniką, nes kai kas jau buvo išsikrovę drono, baterijos buvo išsikrovusias ir panašiai. Tai bonusų yra. Ir dar dabar, kai laukia 8 km prieš srovę, toksai bus irgi tokia gera treniruotė prieš ten gal 80 km San Giorgio vagoje prieš srovę, o čia nais 8, tai apšilimas. Tai aš manau, 8 km aš nuplaukiau per 1.5 valandos vakar naktį. Tai dabar atgal bus kokie 3, manau, 3-4 valandos prieš srovę 8 kilai. Nu, priklauso kaip srovė, nes jeigu srovė bus pusė velnio ir vėjas palankos, tai bus greičiau.
bet 3 valandos tai užsimerkus. Vieni žvejoja žuvį, kiti žvejoja kadrus. Nemanau, kad daugiau pagausiu, nebent nuspręsiu su linoj arba nežinau. Šiaip dar būtų fainas skirti kokią dienelę vien žvejybai, tik tais reikia nuspręsti kur ir kada. Galiu su linoj, jeigu nebūsiu suimtas. Galiu St. George'o tam mieste. Arba galiu čionais tulčioj, kaip paskutinę dieną, kai atplauksiu. Tai nežinau, būtų visai fun tokį karpioką išsitraukti. Ant plūdinės dar ištraukė. Tai su to pasieniečiu, kur vakar man viską pagelbė čionais, jie suregistravo mane, tai šnekėjo, nu, tarsi aš jau klausiau apie tą situaciją su Ukraina. Nu, sako, čia tavo sprendimas. Tu iškeliauji iš rumunų zonos, jau čia tavo atsakomybė, bet atsimink, kad ukrainiečiai nėra Europos Sąjungoje. Jo, sakau, žinau. Sakau, žinau, suprantu tavo poziciją, tu esi pasienietis, tai pažvengiam kartu. Jau čia einu pavalgyti. Čia Santa Catalina Restaurant and Pub. Pavalgysiu ir tada nueisiu iki baidarės, turbūt pasimsiu rūbų. Nes mano hotelis skalbė rūbus, tai išsiskalbsiu. Morunul, Huso. Linajus 1758. Aš manau, čia nais yra metai. Tai čia tokį ištraukė. Žiauru. Belūga. Barškietas. Sunku pasakyti, ar čia nais kopija kokį buvo pagavę, ar tiesiog kaip stendas. Žodžiu. Čia garsėja šitas kraštas. Belūgomis. Na, čia passenger terminal. Ir čia va, mano kajakas. Einu apžiūrėsiu, kas ten yra. Žodžiu, esu baidarė, viskas ok. Dar ištraukau ant kranto, šiandien mažai lyjo, tai mažai reikėjo lietaus nupilti nuo tento, nuo sijono. O mano beveik visi daiktai terminale.
Einu pasimsiu rūbus ir viskas. Galėsiu, manau, traukti atgal. Rytoj varysiu į muziejų. Susiradau muziejų įdomu. Pamatysite. Keista. Užrakinta. Nu, šiandien ne. Gal rytoj bus atidaryta ir pasimsiu rūbus, nes būtų gerai rūbus įsiskalbti. Jo. Ir būtų gerai, kad atidaryta būtų poryt, kai išplauksiu. Nu, bet jeigu nebus atidaryta, tai jau skambinsiu ten jiems. Jo, matosi, kad virš jūros audra ir ateina. Ir va, matosi, kur aš plauksiu atgal į kito išsišakojimo prieš srovę. Gerai, iš drono galima viską apžiūrėti, net kur ir pasieniečiai stovi. Ir tenais va dar matosi, eina su Lina ir į kairę nueina nusukimas San Giorgio. Tai va ta kita čaka. Žemutinė. Droną pakėlio beveik 500 metrų, galvoju, gal jūrą matysis. Bet sunku pasakyti, ar jūrą gali matytis už 70 km. Labai mažai kur pamatysi tvorą nesmailėjančią. Beveik visur viršui kažkokie arba ornamentai. Nu va, tokios tavo labai retos. Arba ornamentai, arba visur smailėjanti. Visur, kai kur net spigliuota viela. Tai jau viską daug ką pasako apie tai. Na va, štai ir mano vila. Pensionija Ramona, 3 žvaigždučių. Welcome to my crib. Oh yeah. Vlogas baigtas.